Šiaip tai lietuvių draugijos nukentėjusios dėl karo veikla iki pokario, tai yra po pirmo pasaulinio karo, daugmaž visuomenė buvo žinoma. Tačiau, kaip jinai plėtojosi po karo, nelabai. Nelabai buvo duomenų ir paskaityt. Ir aš, kai pradėjau rengti šiai parodai, aš nežinojau, ką aš rasiu. Žinojau, kad yra protokolų knyga iki 30 metų, kad 1926 metais draugija buvo pervadinta į Vilniaus lietuvių labdarybės draugiją. Bet ar bus šios draugijos dokumentai, nebuvo aišku. Pasirodo, yra. Kas tikrai naujiena? Taip, tai yra naujiena. Tai yra galbūt kažkas tai žiūrėjęs, bet sistemingai. Sistemingo tyrinėjimo nebuvo. Man pačiai buvo įdomu pasiekti visus draugijos veiklą nuo pat 1914 metų pabaigos iki 1940 metų Liepos mėnesio, kai draugijos pirmininkas kunigas Pranas Bieliauskas, dar naiviai tikėdamasis, kad jam bus leista veikti, rašė raštą jau sovietinės Lietuvos valdžiai ir matyt, kad atsakymą jau negavo. Draugijos veikla buvo sustabdyta. Tai būtų tokie chronologiniai rėmai. Nuo vieno karo iki kito karo ir pirmoji sovietinė okupacija. Jeigu dabar trumpai apžvelgus veiklą, kuri atsiskleidžia iš bibliotekoje saugomų dokumentų, tai galime konstatuoti, jog iš pradžių lietuvių draugija nukentėjusiems dėl karo šerti buvo tarsi skėtis, kaip išsireiškė daktaras Edmundas Gimžauskas, ne tik karo pabėgėliams, bet ir lietuvių inteligentijai bei moksleiviams. Buvo tokia nuostata draugijos vadovybės tarpe, jog reikia puoselėti būsimai Lietuvai kadrus, ne tik remti negausią inteligentiją, kiek įmanoma, bet ir rengti moksleivius ateičiai. Kokia ta ateitis, dar buvo neaišku, bet jie jau buvo rengiamasi. Taigi, moksleiviai buvo evakuoti į Voronežą, Lietuvoje pasilikę, prasidėjus vokiečių okupacijai, pirmiausia pasirūpino, kad nebūtų paliesti draugijos sandėliai, arkliai ir karvės, kad jų nerekvizuotų vokiečiai. Nuvyko pas vokiečių vadovybės aukščiausią valdžią tuo metu čia Lietuvoje Emilija Vileišienė, Jonas Basanavičius ir Antanas Smetona, dažniausiai tokia dar Kymantas, senukas garbingai atrodantis su žila barzda, ir išsiprašė, kad žodžiu, turtas nerekvizuojamas, ir tarp kitko dar. Jiems buvo žodžiu leista atidaryti mokyklas. O su mokyklom carinės Rusijos laikais buvo problema. Lietuviškų nelabai norėjo leisti, buvo labai dideli suvaržymai, o čia vokiečiai taip ėmė ir leido. Ir todėl dabar Lietuvos gimnazijos varžosi, kuri buvo įsteigta pirma. Nors jau oficialiai nuskambėjo, jog Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazija buvo ta pirmoji, kuri tiksliai pirma yra Vilniuje įsteigta 15 metų rugsėjo mėnesį, o pradėjo veiklą spalio pradžioje, bet į tą titulą pretenduoja ir Kauno gimnazija, ir Panevėžio gimnazija. Žodžiu, čia reikėtų tik tai džiaugtis tom, kad tas gimnazijas leido kurti. Ne tik tai gimnazijas. Įsteigė pedagogijos kursus, taip vadinosi, prirengiamieji mokytojų kursai. Įsteigė daraktorių kursus, tai žemiausia grandis tokių merginų, kurios pačios dar nelabai buvo paruoštos, jos verkė, kaip čia mes dar nieko pačios nemokam, o mus jau siunčia kažkur tai į sodžius mokyti vaikų.
Taigi, vat, jų kursai buvo analfabetams taip vadinami. Paskui buhalterijos taip pat kursai. Nu ir visas tinklas pradėjo formuotis. Pradėjo skyriai reikalauti iš įvairių vietų. Duokit mums pinigų, mes norime steigti mokyklas, mes norime steigti prieglautas. Dažniausiai tai darydavo kunigai iš daugelio vietų. Na, problema prasidėjo tuo met, kai vokiečiai suvaržė judėjimą, suvaržė susisiekimą su sodžiumi. Nu, tuo met kaimų nieks nevadino, sodžium tik tai. Ir Vilniuje kilo badas. Nu, sandėliai buvo užpildyti dar karo pradžioje, kai rusai traukėsi, iš rusų sandėlių kariuomenės daug gavo maisto. Turėjo kiekviena prieglauda, daržą, gyvulių ūkį, kur laikė karves, arklius, kiaules, buvo žmonės, kurie tai aptarnaudavo. Bet vis tiek prasidėjo vagimai, plėšimai, ypač 19 metais ten tokia padėtis. Na, čia dar reikia pasakyti prieš tai, kad ir labai nepalankiom aplinkybėm 17 metų antroje pusėje Vokietija nutarė prašyti, na, sudaryti pasitikėjimo tarybą. Lietuvių atstovai nutarė, kad reikia prašyti vokiečių šaukt konferenciją 17 metų rugsėjo mėnesį. Ta konferencija įvyko. Lietuvių draugijos nukentėsim dėl karo šelpti centro komiteto pirmininkas Antanas Smetona buvo išrinktas Lietuvos tarybos pirmininku. Keletas narių aktyviausių išėjo į tarybą. 1919 metais vokiečiai traukėsi, priartėjo lenkų legionieriai, apiplėšė Lietuvių draugijos nukentėsim dėl karo šelpti sandėlius. Paskui atžygiavo bolševikai, tie taip pat apiplėšė. Na, bolševikams, kaip žinom, vadovavo Vincas Mickevičius Kapsukas. Jisai pakvietė dirbti kultūrinio darbą, kai kurie lietuviai nuėjo dirbti tą darbą bolševikams. Paskui jie, aišku, turėjo problemų, kai vėl atėjo lenkų legionieriai. Teko bėgti, kaip pavyzdžiui, Vaclovui Biržiškai į Kauną. Nes su bolševikais lenkai griežtai elgėsi, dorojasi. Na, žodžiu, tie vat keletas momentų. Paskui visgi trumpas Lietuvos valdymas. Išėjo labai į naudą, draugija gavo maisto, gavo pinigų ir trumpam išsprendė aprūpinimo problemą tų visų prieglaudų, visų bendrabučių, kurios ten ir našlaičiai buvo, ir lietuvių ūkininkų vaikai suvažiavę iš viso to Vilniaus krašto regiono. Nu ir patys tie mūsų lietuviai inteligentai atvažiuodavo į komiteto sandėlius, nusipirkdavo maisto, turėjo iš ko pirkti, dirbo kažkokioje tai lietuviškoje, ar tai mokykloje, ar tai gimnazijoje, ar tai sandėlio vedėjų, ar tai valgyklos vedėjų ir taip toliau. Ir buvo toks jau visas tinklas susidaręs. Na, jau kai galutinai nusistovėjo lenkų valdžia, po 20 metų Suvalkų sutarties, Želigovskio akcija, užimamas Vilnius, prasideda lietuvių suvaržymai. Iki to, kad atimamos patalpas suremontuotos, neduodama išsinuomoti jas. 22 metais suimamas pirmininkas, kanauninkas Juozapas Kukta, ištremamas į Lietuvą ir keletas kitų narių, mažiau žinoma, ištremta buvo. 22 metais šiuo tragišku, nu, tokiu sunkiu momentu draugėjimą vadovauti daktaras Jonas Basanavičius. Nu ir toliau visokie persekimai, spaudimai, nervų toks karas. 26 metais jau lenkų reikalavimų draugė pervadinama į Vilniaus lietuvių tarybos draugiją.
27 metų vasario 16 dieną visiems žinoma data miršta daktaras Jonas Basanavičius. Draugijai ima vadovauti, galim sakyti, pirmininko buvo kunigas Pranas Bieliauskas, artimiausia jo bendražygiai, kunigas Petras Kraujelis, kunigas Kristupas Čibiras. Visus tris netrukus pasodina į kalėjimą. Ir aišku, varžo ten prieglaudų, bendrabučių veiklą, kaip ten įmanoma. Net ir Vilešienė jau uždėta vos baudos, todėl kad jinai nesutvarkė prie prieglaudos, vadovauja jinai Aušros vartų mergaičių prieglaudai, bendrabučių, galėjo ir taip vadinosi, nesutvarkė grindinio, pasodino į kalėjimą. Vilešienė buvo ta moteris, to ypatinga, na, pykdami lenkai vadino prakeiktą bobą, o šiek tiek pagarbos reikšiantis lietuvių motina. Įspūdingos totos su pensinė ant nusės, įžengia pas kokį nors viršininką ir sakmių tonų ko nors pareikalauja. Nu tai labai veikia carinės Rusijos laikais. Veikia vokiečių okupacijos laikais, bet lenkų laikais jau nebelabai veikia. Ir jinai buvo ir įkalinta, ir turėjo problemų dėl savo tokio griežto būdo su savo auklėtinėm ir 30 metais išvažiavo rinkti aukų į Jungtinės Amerikos valstijas. Tiesą pasakius, tos aukos visą laiką plaukė. Kai galėjo, jos plaukė iš Lietuvos, netgi iš buvusio pirmininko Lietuvos Respublikos prezidento Antano Smetonos, didelis sumas. Paskui slaptai. Per laikinai lietuvių komitetą, kuriam vadovavo Konstantinas Stašys, Danielius Vasijka, paskui Konstantinas Stašys. O Konstantinas Stašys ir pirmininkas, ir lietuvių draugijo, tiksliau Vilniaus lietuvių labdarybės draugijos, ir sekretorius, ir iždininkas buvo, žodžiu, tie patys žmonės visur. Tiesą pasakęs, lenkų laikais nelabai afišavosi Vilniaus lietuvių labdarybės draugija. Dažniausiai buvo rašoma lietuvių vaikų prieglauda, lietuvių moksleivių bendrabutis. Nu, viskas tam, kad nepersekiotų, kad nebūtų grėsmės turtui, kurioje buvo nemažai sukaupta, buvo ir padovanota, ir nupirkta iš garsių lietuvių, kurie išsikėlė į Lietuvą. Kukta tas pats padovanojo turtą, padovanojo kunigas Konstantinas Stašys. Žodžiu, buvo jau nemažai pastatų. Klausimą. Taip. Būtent tarybiniais metais visi šitie dokumentai, jie liudijantis draugijos veiklą, gulėjo bibliotekoje. Taip. Bet kodėl vis tik tai tie dokumentai nepateko į mokslininkų akiratį? Bet tas klaidumas ieškant jų, galit pasakyti? Tie dokumentai mažiau pateko į tyrinėtojo akiratį dėl to, kad galbūt ne visi susiejo, kad lietuvių draugija nukentėjusiam dėl karo šelpti ir Vilniaus lietuvių labdarybės draugija. Tai buvo viena ta pati draugija, tik kitaip pervadinta. Kitas variantas, nu, kita mintis galbūt nenorėjosi to tokių skaudžių temų eskaluoti. Bet tai buvo ne tyrimo temos, čia buržuazinė Lenkija, buržuazinė Lietuva, visa tai ne tyrimo temos. Todėl, nu, tiesiog niekas nesiryžo to rinktis tokių temų tyrinėjimų, bet to ir pačios draugijos, na, dokumentai buvo pristatomi taip, kaip čia pasakyti, užmaskuotai. Pats fondas vadinosi Vilniaus krašto lietuvių draugijos. Tame fonde buvo sudėta viskas taip, kad nelabai buvo aišku, kas ten jame iš tikrųjų yra. Man pačiai buvo nelabai aišku, kol aš tuos galus atsekiau. Kol viso fondo neperverčiau, tol nesupratau, kad tai yra ta pati draugija, tik kitaip pervadinta. Na ir noriu pabaigti tuom, kad 1937 metais rudenį Lenkų administracija, na, čia daugiau vietinė, uždraudė visas lietuviškas įstaigas. Lietuvių
Draugijų turtai buvo paskirti administratoriai, vadinami kuratoriai. Vienas kuratorius papiknaudžiavo taip tuo turtu, kuris jam buvo priskirtas valdyti, juk pardavė markučių prieglaudą. Tačiau 1939 metų rugsėjo mėnesiui kilus antrajam pasauliniam karui, kai prasidėjo pabėgėlių srautas, Lenkijos valdžia vėl leido veikti lietuviškom įstaigom. Atsikūrė vėl ir Vilniaus lietuvių labdarybės draugija. Pavyko atgauti turtą ir pradėta siekti vėl susigražinti tą parduotą markučių prieglaudą. Kai atėjo Lietuvos kariuomenė 39 metų, spalio mėnesį vėl geras gyvenimas prasidėjo, vėl atnaujino veiklą draugiją, stengėsi susigražinti savo pastatus ir vėl atkurti tą tinklą iki pirmos sovietinės okupacijos 40 metų birželio mėnesį. Tik prasidėjus okupacijai draugijos veikla buvo sustabdyta. O Bieliausko pirmininko kunigo Prano Bieliausko prašymas leisti veikti toliau, matyt, taip ir liko atmestas.